Ji bus mano. That was weird. Kaip keista. Oh, well. Šiandien bus nuostabi diena. Ji šauni kaip naktis ir šviesi kaip diena. Kai žiūri tau į akis, tu netenki žado. Ji gali pajudinti kalnus, ji gali žiepti ugnį, arba bent jau sudaužyti tavo širdį. Ji tikra dama, nuostabi dama. Ji panaši į angelą atsiųstą iš dangaus. Ji tikra dama, nepakartojama dama. Tarsi būčiau su mielu katinėliu. Tarsi būtų įkandęs meilės vabaliukas. O dabar toji dama bus mana. Toji dama bus mana. Thanks, guys. Ačiū, draugužiai.